Metų atradimas. Ši svarbiausia nominacija atiteko verslininkui klaipėdiečiui Janiui Žekaniui, kuris pats stato kanojas ir jomis prekiauja. Portalo Elrytas LT ir Lietuvos ryto televizijos projekto Verslo genas apdovanojimuose 32 metų verslininkas išrinktas iš daugiau nei pusšimčio kitų, apie kuriuos rašė ir pasakojo žurnalistai. Šias kanojas klaipėdietis stato savo rankomis iš siaurų kedrų medienos lentelių. Verslo idėja radosi netikėtai. Pirmą kanoją jis pasistatė sau, tačiau rezultatą sudomino ir kitus, taip ir prasidėjo verslas. Tokios kanojos kaina siekia 3,5 tūkstančio, o ją gaminti tenka apie 20 parų. Dariau dėl savęs, iš vis prasidėjau kaip hobis iš tikrųjų, tai kai hobis virsta verslu, tai tikriausiai viską darai iš širdies. Aš žinau, kaip žmonės, mano klientai, mano svečiai vertina mano produktą, nes dažniausiai jie, tuos metu matai tai iš akių, bet dažniausiai, kad įvertinti, reikia pamatyti produktą gyvai. Apdovanojimų pagerbti ir iš emigracijos grįžę lietuviai, kurie gimtinėje Kėdainiuose atidarė maisto prekių krautuvėlę. 15 metų emigracijoje praleidusiam Rimantui Mačiulskiui idėja atidaryti ūkininkų parduotuvę Ragauk kilo gyvenant Danijoje. Pasak verslininko, svetur tokios parduotuvėlės itin populiarios. Į Lietuvą grįžusiam ir verslą sukūrusiam Rimantui Mačiulskiui apdovanojimą įteikė ministras pirmininkas Saulius Skvernelis. Ateina laikas, žinot, kada jau pagalvoji, kad nu, čia yra namai, čia yra namai. Ir va taip, dėka draugės irgi va, atėjo laikas, kada turėjau grįžti, kai sakoma. Ten gerai buvo, labai gerai gyveno, bet vienu žodžiu žinojau visą laiką, kad čia namai yra. Ir dabar, jeigu kas blaškusi, tautiečiai užsienyje, sakyčiau, tikrai, jeigu yra noras, grįžkite, nes tikrai yra kas čia veikti. Kiekvienas mes lietuviai turime dirbti, kurti ir gyventi Lietuvoje. Gyvenimas būna, už mus nusprendžia kartais dėl įvairių priežasčių, kai tenka išvykti. Bet labai svarbus laikas sugrįžti į tėvynę. Tai aš džiaugiuosi, kad žmonės grįžta, kad grįžta turėdami ir patirtį ir tam tikrą kapitalą ir gali savo idėjomis pasidalinti čia, kurti verslą ir sėkmingai gyventi. Labiausiai patikusią verslo idėją savo balsais galėjo įvertinti ir skaitytojai. Žmonių favoritu išrinktas alytiškių Mildos ir Justino Staugaičių prekės ženklas Vietinis. Griekas dzūkės, nemylėjats, man labai patinka šitą žinutę. Tokie ir panašūs dzūkiški užrašai puošia verslininkų parduodamus drabužius. Drabužiai su dzūkiškais užrašais keliauja ne tik po Alytų, bet ir po kitus Lietuvos miestus. Drabužius su šmaikščiais užrašais perka ir dzūkai emigrantai. Tokio originalumą ir lygiai tie patys sentimentai tam dzūkiškam kraštui. Vienaip ar kitaip ta dzūkiška šnekta, jinai labai didelę dalį žmonių paliečia, labai skatina prisiminti vaikystę, močiutę, tą kvepinti mišką ir tą aplinką artimą. Ir manau, kad visa tai bendroje visumoje ir davė tą rezultatą, kurį turime šiandieną. Iš viso apdovanojimus pelnė 7 verslo idėjos. Be jau minėtų nugalėtojų apdovanoti dar 4 verslininkai. Iš Olandijos atvykęs verslininkas kavinėje Pirmas blynas įdarbina neįgaliuosius. Brolių Visbaro aukštųjų technologijų įmonė Brolis Semiconductors ir bendrovės Serfi žinomos visame pasaulyje, o įmonės Geras šparagas vadovas gyvenime Vilniuje dėl sėkmingo verslo iškeitė į kaimą. Diskutavom, bandėm kiekvienas na, ir pasiderinti, kaip atrodo, kas į ką atkreipė dėmesio ir na, posėdis nebuvo visai trumpas, todėl kad norėjosi visais aspektais išanalizuoti, išgirsti kiekvieno komisijos nario nuomonę ir tada galutinai išrinkom tuos geriausius. Projekto Verslo genas apdovanojimai vyko jau 2 metus iš eilės. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.